Labas vakaras. Dėkui, kad šį pusvalandį nusprendėte skirti kultūrai. Laidos pradžioje kviečiame užsukti į saloną Balta Varna, be kurio kultūrinis gyvenimas Alytuje tiesiog neįsivaizduojamas. Jurgio Kunčino viešojoje bibliotekoje prasidėjusiame naujajame kultūrinių renginių sezone buvo visko. Ir ryškių spalvų, ir šypsenų, ir širdžių šilumos. Nu, kopūstai žmogaus galva, koks jie grosis. Aš suprantu, dar voverytė, dar man gazu. Bet jie kopūstai žmogaus galva. Aš nesuprantu, ką jis nori tuo pasakyti, kas čia, ką nori tuo pasakyti. Tu neįsisk taip garsiai, neįsisk. Suprasti poetą, tai beveik prilygti jo talentui. Žinai ką, tu visi man ant nuospaugų nedėpk. Aš esu žiauriai talentingas, žinai. Aš esu mūsų puntualistė, tu žinai, ką tai reiškia. Pavyzdžiui, atskirinu, matau baltą sieną, iš kartos matau piešinį, aš nutupiu ant tos sienos ir tas kelius dedu. Mano piešiniai, žinok, turi sliekamą vertę, metų metus ant tos sienų stovi, žinok, visi džiaugiasi. Kas nors, Zusė, supras ir tave kada nors. Aš tikiuosi. Žinai ką, nes menininkas tai ir yra jo kūrinys. Taigi tavo kūrinys tai yra esi tu, o šitie kūriniai tai yra menininkas. Žinai, kas žiauriai norėčiau pamatyti tą menininką, kur šitą neapsąmonį sutarė kasko. Tai kur tas žmogus? Tu nu paaiškinus kasko gal nesuprantu. Kur tas žmogus? Kur tas žmogus? Kur tas dabar žmogus? Kur tas žmogus? Va tas žmogus! Štai tas žmogus! Jau žinot, ką gerbimasis morgų iš ten nenešti dabar man papasakokit, ką jūs čia atseit įsivaizdavo, tik meną padarė įsivaizdavo. Tokiu linksmu dialogu išmaikščius mūsų Zuzės ir Žavintos personažus įsikūnijusios Alytaus teatro aktorės Inesa Pilvelytė ir Onutė Gudaitytė atidarė Baltos Varnos 16 sezoną, kuris prasidėjo fotomenininko Zenono Bulgakovo paroda siurrealistinės konstrukcijos. Gausų būrio kūrybos gerbėjų žinomas menininkas nustebino netikėtai šmaikščiais fotografijos montažo darbais. Man ir anksčiau tekdavo matyti įvairių dailininkų, fotografų, kurie savo autoportretus padaro, ten nutapo, nufotografuoja. Nu ir aš kažkaip tai pagalvojau, kodėl mane pabandyti save irgi panaudoti fotomontažuose. Nu ir dar su jumoru stengiausi, kad būtų kažkaip tai gal įdomiau žmonėm pažiūrėti. Ir aišku, kadangi jūs esate bene pagrindinis personažas, tai turbūt reikia ir pagalbininko, ar jūs pat save fotografavote? Nu, fotografuoju visą laiką tik aš vienas save, štatyvą pastai aparatą ir bėgi greitai reikiamą vietą ir nustatai tik tinkamą pozą. Nu, čia reikėjo labai daug fotografuoti, nes ne visada pavykdavo, nu, bet vis tiek susispyręs buvau toks ir padarydavo. Per kiek laiko pavyko šią parodą surengti, aišku, nuo pirmojo užmanimo iki dabar, kiek laiko praėjo? Nu, čia per kelis mėnesius pavyko. Taip. Nes, tai gana greitai? Nu, jo, taip jau pastovė ir sėdėdavo prie kompiuterio prilipęs. Tai jūs, aišku, įvaldėte turbūt neblogai ir montažo programą, nes šiai išties padirbėta, bent mano akim žiūrint. Nu, jo, tau pačiu norėjau įsisavinti ir kompiuterio šito Photoshop'o galimybės, ten visas montažo. Nu ir pabiski einu pirminis. Be jūsų yra šiuose darbuose ir daugiau personažų. Kas jie tokie? Nu čia ir mano giminaitė, mano uošvė. Nu, dauguma visi pažįstami. Kas čia dar? Nu, daugiau, kad čia, nežinau, nėra. Atiesa čia iš Gretimavo Sirių gatvės namelio yra moteris viena fotografuotė. Dėkumoji pažįsti. Menininko ekspozicijoje subtilus humoro jausmas puikiai persipina su siurrealistinėmis fantazijomis. Gal kiek įtakojo vis dar sklandanti ekonominė krizė ir nesibaigiantis gąsdinimai, kad bus dar blogiau. Tad reakcija buvo visai dėsninga.
Kai nebelieka jėgų visokioms iš ankstiniams baimėms, nejučiom pradedi juoktis. Apie naujus Zenono Bulgakovo fotografijos darbus pasakojo parodos organizatorė, jo žmona Giedrė Bulgakovienė. Kokios emocijos, kokie jausmai, kokios būsenos yra išreikštos šiuose darbuose? Na čia daugumai, tai jumoras dominuoja, bet yra vairių. Fantastika tokia, fantasy vadinama. Nu, aš ir anksčiau Danės spalvotą fotografiją užsiminėjau, tai irgi dariau tokius darbus panašius, fotomontažus fantastiškus. Taip kad dabar jau perėjau ant spalvotas, nutariau išbandyti. Tai galbūt galima teikti, kad šiuose darbuose atsispindi jūsų sveikas humoro jausmas. Teisingai. Čia jau, kaip sakant, žmogus, kuris va, prie jumoro, tai jis gali ir pasijuokti, nusišypsot. O kuris nelabai supranta jumoro, jis visai nesijuokia, žiūro. Baltos varno salone tądien vos tilpo visi norintys. Kažin ar greitų laikų renginių organizatoriams Jurgio Kunčino viešosios bibliotekos darbuotojams neteks pasieškoti kur kas didesnės patalpos savo kūrybiniams užmojams įgyvendinti. Parodos atidarimo metu čia pirmą kartą viešėjo ir Alytaus valstybinių vaikų globos namų auklėtiniai, lankantis įvairius meninės pakraipos burelius, kurie dabar į čia vykstančius renginius turbūt užsuks dažniau. Juolab, kad asociacijos Dzūkijos vaikai įkūrėjoms Baltos varnos salono šeimininkė atvira širdimi įteikė dovaną. Keraminė varna taupyklė su pinigais suaukotais per įvairius renginius. Visų Jurgio Kunčino viešosios bibliotekos darbuotojų sutarimu jie skirti Saulutės fondui, kurio lėšos naudojamos globos namų auklėtinių papildomam ugdymui. Salono Balta varna šeimininkė Giedrė Bulgakovienė spalio 8-ąją visus pakvietė į Antano Jonyno naujausios poezijos rinktinės Sentimentalus romansas pristatymą bei Kultūros ministerijos ir Kultūros rėmimo fondo finansuojamą projektą Mini formų pasiansas, kurio metu vyks ekslibrisų ir knygų iliustracijų kūrimo mokyklėlė visiems pageidaujantiems. O lapkričio mėnesį laukia visą dieną truksiantis šventinis vyksmas, kuriame minimalistinės dailės, muzikos bei literatūrinių žanrų pristatymai. Renginio metu nuotaiką kėlė ne tik šmaikštų Zenono Bulgakovo fotografijos darbai, bet ir būrelis muzikuojančių dailininkų ir techninių specialybių atstovų, susibūrusi į garsų fabrikėlį konformistai. Tai Leonas Žukauskas, Deividas Pinkevičius, Arūnas Vaitkus, Adas Gecevičius ir Raimundas Šimkevičius. Kokie turėtų būti dzūkiški suvenyrai? Ar mūsų krašte yra pakankamai meistrų, galinčių pagaminti įvairių žandrų kūrybos dzūkiškų suvenyrų? Į šios klausimus ne tik teoriškai, bet ir praktiškai atsakymų ieškojo daugiau nei pusšimtis menininkų. Praėjusį penktadienį galerijoje Skrydis vyko keletą savaičių trukusios parodos Dzūkiškas suvenyras uždarimas ir rezultatų aptarimas. Lietuvos tautodailininkų sąjungos Dzūkijos skyriaus inicijuota paroda – tai baigiamoji renginio Dzūkiškas suvenyras seminaras kūryba paroda dalis. Šių metų gegužės mėnesį Alytaus dailiųjų amatų mokykloje vykusiame seminare 5 lektoriai ir per 40 klausytojų iš visos Dzūkijos ieškojo atsakymų į klausimus, kas turėtų gaminti suvenyrus, ką jie atspindi, kokia suvenyrų paklausa Alytuje, koks turėtų būti suvenyrų įpakavimas ir taip toliau.
Renginio organizatorius nustebino toks didelis kūrėjų aktyvumas. Parodai savo darbus pateikė net 58 autoriai. Ko gero, vis tik šitoj parodoj mes patys organizatoriai supratome, kokia linkme reikia mums organizuoti ir kaip mums formuluoti, ko gero, tos tam tikrus nuostatus ir kaip žmonėm aiškinti ir iš tikrųjų, kad toks nusiformuota ta tokia, nu, kaip sakyti, mintis, ta pati idėja. Nes kai pradedai, tai dzūkiškas suvenyras yra labai paprasta, nu, tik imam, darom, o kai pradedai gilintis vis tiek į tą savo kainą, labai daug, labai platu ir vėlgi tas tapsnėlės ir tas lietuviškumo suvokimas, ir dzūkiškumo suvokimas, ir to etniškumo suvokimo, koks tai skirtumas. Galų gale vienas dalykas, kai žmogus, tas, kuris dovanoja, žino, kas yra dzūkiška, jeigu ir kitas dalykas, kai žmogus dovanodamas nežino, kas yra dzūkiška ir kaip ta informacija pamatytame daikte, kaip jį atskirt. Nu, tai tokios, vat, šitoj parodoje tos problemos išlindo tokios ir gal kita dar pusė tokia, kad vėlgi, iš tikrųjų, vėlgi yra meistrai, kurie atvežė labai gražius didelius darbus. Atvežė meistrai darbus labai smulkučius, kur irgi yra labai reikalingi, labai funkcionalus ir vėlgi vertinti, kaip atrinkti, yra gana sudėtinga. Parodos uždarimas tapo savotiška diskusija apie dzūkiško suvenyro sampratą. Savo nuomonės išsakė tiek meno kūrėjai, tiek miesto ir rajono kultūros skyrių atstovai, tiek eiliniai parodos lankytojai, potencialūs dzūkiškų suvenyrų pirkėjai. Nuomonių būta įvairių. Ar tikrasis suvenyras turėtų būti didelis ar labai mažas, pagamintas iš molio ar drožtas iš medžio? Kokią informaciją jis turėtų atspindėti? Bet dėl to, kad norinčių ir mokančių jį pagaminti Dzūkijos krašte meistrų netrūksta, nekilo jokių dvejonių. Šita paroda tai yra visų žmonių bendras apmąstymas, tai visų žmonių tokios nuomonės formavimo tokia procesas, kurios metu galbūt vat, patiem organizatoriam, kurie darys, kurie užsims, tai tiesiog nu, reikės galvoti konkrečiau, aiškiau formuluoti tam tikrą nuomonę, kaip žmonės kreiptą linkme. Ne, kad mes iš tikrųjų turėtumėm gausų būrį žmonių sugebančių dirbti ir savo kūrybinės srityje pristatyti save kaip meistrą šito krašto ir kitas dalykas mokėtų pagaminti ir dzūkišką suvenyrą. Ne tik meninį kūrinį šito krašto, bet ir tikrą dzūkišką suvenyrą. Ir tada kas tai yra tas suvenyras? Ar tai tik tai forma estetinė, ar tai iš tikrųjų forma su kažkokia informacijos formos, su tam tikrų pateikimų galbūt ir nu, aibė su klaustuku ir tokia diskusija, kad iš tikrųjų mes dabar esam labai gražioje pradžioj, žmonės dalyvavo labai aktyviai ir gaus daug meistrų ir iš tikrųjų tie darbai juda teigiamą linkmę. Ar galima daryti išvadą, kad na, pačio tokio kaip ir lyg ir nėra tokio suvenyro, kuris galėtų būti etalonas, čia dzūkiškas suvenyras, bet kad yra meistrų galinčių jį daryti ir tobulėti, tai išties turime daug. Taip, šita paroda tikrai ką parodė, kad turime meistrų ir kiekvienas meistras yra pretendentas tam geriausiam suvenyrui. Ir ko gero, nu, aš tai labai norėčiau pamatyti parodą, kuriame yra 100 lygiaverčių meistrų su lygiavertėm idėjo, ar ne? Ir iš tikrųjų, kai nu, savivaldybei reikėtų ko gero 100 prizų, tarkim. Tai va šito. Bet iš tikrųjų pas mus ta potencija yra, tarkim, to galimybė, tokie, tie resursai tikrai labai gražus. Pasak etninės kultūros globos tarybos specialisto Dzūkijos regionui Arvido Švirmicko, po šios parodos suvenyro samprata galbūt jau tapo aiškesnė savo meninė ir estetinė branda. Kuo daugiau, aišku, matai tų autorių darbų, tuo daugiau ir klausimų kyla. Na ir tarkim, va dabar jau po parodos atidarymo, kaip sakyt, arba uždarymo, kaip čia pavadint, vėl diskutuojame, kaip galima apibrėžti, kas charakteringiausia tam kraštui, tai nuo ko reikėtų gal pradėti. Tai galbūt verta pasirinkti tam tikrą charakteringiausią medžiagą šitame krašte. Na, imkim, kad ir juodą keramiką, molį juodą. Ar tarkim medį, kuris yra irgi čia išties Dzūkijoje labai paplitęs. Ir jo tos medžiagos dėka bandyti pasiekti tam tikrą efektą, tam tikrą, kaip pasakyti, tam tikrą informacinį ženklą, kuris galbūt ir atspindėtų mūsų kraštą. Tai čia vėl daugybė tų diskusijų, aišku, čia ir audimas, ir tekstilė, ir vilna gali būti, ir vaškas, ir dar šimtai medžiagų tokių, bet jų visų nepriepsi, visų nu, neišeksploatuosi, kaip sakyti. Tai aš galvočiau, kad meistrai galėtų tiesiog patys savaime kažkaip tai kažkokiu būdu apsispręsti ir pasimti tai, kas yra charakteringiausia. O tada jau ieškoti toje medžiagoje charakteringiausių formų, galbūt šiek tiek pamėgdžiojant senovės kažkokius atributus, bet pritaikant naujai reikmei, kaip tokiai, nu tarkim, tos geldos arba kažkokie kiti dalykai, elementai.
Gal jie, kad šiek tiek funkcionuotų buityje mūsų šio laikinėje, gal šiek tiek sentimentų kažkokių suteiktų ar dar kažką. Tai. Pagrindinė jo, kaip ir paskirtis, to suvenyro turėtų būti atspindėti ką? Oi, čia šiaip tai ilga išties diskusija, ar tas suvenyras turėtų būti kaip informacijos nešėjas, ar suvenyras turėtų būti kaip sakykime, meninis ten kažkokis kūrinėlis, ar ten šiaip priminimą nešantį sentimentalų, romantišką ir taip toliau, ir taip toliau. Bet be abejonės, ko gero, viena iš funkcijų tai turėtų būti tas informacijos nešimas, to suvenyro. Informacija tai kas yra? Charakteringas daiktas tam kraštui, charakteringas, sakykime, forma, spalva arba medžiaga, vėlgi kažkoje tam kraštui, tai galbūt to būdu reikėtų siekti tą suvenyro tokį autentiškumą ir charakteringumą. 10 parodos autorių paskatinti nedidelėmis premijomis. Juos renkant buvo įsiklausyta ne tik į specialistų, bet ir į eilinių parodos lankytojų nuomonę. Danutės Bozienės, Elvyros Petraitienės, Rūtos Indrašiūtės, Linos Valutkevičienės, Vytauto Jaručio, Saulės Lazaravičienės, Monikos Lukaševičienės, Daivos Sakalienės, Audronės Stanikienės ir mokytojos Sauliaus Lampicko mokinių Egidijaus Gustaičio bei Andriaus Zaliecko parodai pateikti kūrybos darbai pripažinti geriausiais dzūkiškais suvenyrais. Esu tikra dzūkė, dzūkiškos dvasios, tai mano darbai irgi turėtų būti dzūkiški. Ir kokie tie jūsų darbai? Pasigrožėkim jais, parodykim. Skudinėti margučiais. Čia tokį biškį. Biškį pavykę geriau, jau aišku, parinkau. Tai Vilniaus irgi čia buvo gerai įvertinti iš liaudies kultūros centro. Tai čia mugėje tai sakė, neparduok jau, čia jau vaisai palik parodai. Ar daug atsiranda tokių, kurie nori jūsų skutinėtus margučius būtent įsigyti kaip suvenyrus dzūkiškus? Nu va, Vilniuje tai tikrai pirko. Nemažai pardavė ošių, bet daugiausiai tai tokie svečiai buvo, lietuviai iš visur jau. Nu, šiaip prieš Velykas nuperkau, o taip tai nelabai. Parodos dzūkiškas suvenyras uždarimui išleistas katalogas. Jos dalyviai, organizatoriai ir parodos autoriai tą kart išsiskirstė su viltimi, jog šis Alytaus miesto savivaldybės finansuojamas projektas bus tęsiamas ir kitąmet. Kiekviena kultūra, jos pažinimas daro mus turtingesniais. Moko tautiškumo, tolerancijos ir pagarbos. Moko bendrauti ir suprasti, geriau įvertinti ir savo pačių savitumą. Praėjusį savaitgalį lyrinės Dzūkijos dainos persipinė su aistringais kalnų šokiais ir gaidomis. Alytaus rusų kultūros draugijos Malachit organizuotame renginyje Kalnų gaidos armėnų kultūros savitumus atskleidė Lietuvos armėnų ir Kauno armėnų bendrijos. Tai, vasnanom, každį gotų nas už tradicionai festivalį nas mes įstvyvajot. Vilniuose, Visaginose buvo, Kaunose prošlom gadu organizavali sam u nas i pamėnė tave organizuotis mnogo iš jo drugih концертов, встреч и довольно часто мы уже по Литве. Kauno armėnų bendrijos dainų ir šokių kolektyvą sudaro vaikai ir jaunimas nuo 5 iki 20 metų amžiaus. Visi jie armėnų sekmadieninės mokyklos lankytojai. Dėti pajūt, dėti tancujūt. Vaikai dainuoja, šoka, deklamuoja eilėraščius. Sekmadieninėje mokykloje savo vaikams stengiamės perduoti armėnų istorinės vertybės, tautos patirtį ir kalbą, kurią vaikams, negyvenant tiems Armenijoje, labai sunku išmokti. Pasak Alytaus rusų kultūros draugijos Malachit pirmininkės Nadieždos Krakovskojos, šis renginys nėra atsitiktinis. Tam mes ruošiamės ir vykdom jau antrus metus.
Viskas prasidėjo ir įteikė šitam renginiui, ciklui iš tokių renginių, Radviliškio Rusų kultūros centras, kuris pernai rugsėjo mėnesį turėjo renginį mišrė šeimas, prabanga arba praradimas. Tuomet mes pagalvojom, o kodėlgi nepadarius ir nesupažindinti mūsų Alytiškius, miesto gyventojus, tiesiog su savo kaimynais, draugais, kitus tautybės. Nes kiekviena tauta, jinai turi tokią tiesiog pliusus ir minusus. O dar jeigu pažiūrėjus į mišrę šeimą, santokas, ir kaipgi jie gyvena tokiose santokose, kai turi bendrą, skirtumus, tiesiog gal pažvelgti, kaip tie skirtumai šeimai, tų tautybių skirtumai, kaip jie įtakoja gyvenimą šeimoje. Ir mes nutarėm pradėti nuo armėnų diasporos Lietuvoje, kadangi nuo anksčiau mes jau bendravom kaip su sekmadieninėmis mokyklomis festivaliuose. Mes tiesiog pagalvojom ir pernai aptarėm šitą klausimą ir pradėjom dirbti, pateikėm projektus finansavim į departamentą, į miesto savivaldybę. Ir pavadinom tiesiog kalnų gaidos. Armėnai Chovanės Dzilavijan ir Anuš Nikogosian Lietuvoje gyvena jau daugelį metų. Čia gimė ir auga jų vaikai. Todėl nenostabu, kad abi šalis, tiek Armėnija, tiek Lietuva, jiems yra vienodai svarbios ir mylimos. Mes dalyvaujam veikloj, daugiausiai su mokykla, ir aš, ir Anuš, ir anksčiau dėstė, ir aš ir dabar. Nu, ir bandom organizuoti tą veiklą vaikų, nors dažniausiai jie ir daro tą visą savį veiklą. Pagal savo skonį, pagal tą, ką randa internete, pavyzdžiui. O mes daugiausiai organizuojam, nu ir dėstom. O jūs pats esate armėnų tautybės? Taip. Ir kaip atsidūrite čia, Lietuvoje? Ar senai čia gyvenate? Jau nuo 84-ųjų. Tada buvo Sovietų sąjunga. Aš tiesiog man pagal specialybę, pagal istoriją, aš norėjau, nu, man reikėjo tokių dokumentų, kur buvo Lietuvoj. Tik Lietuvoj ir konkrečiai Klaipėdoje. Aš dirbau Klaipėdos muziejui. Paskui taip ir atsitiko, kad paskui likau Kaune, jau Lietuvoj, paskui Kaune. Taip, aš irgi esu grina armėnų tautybės atstovė. Nuo 89 metų ir Lietuvoje randosi. Tai kadangi mes čia esame, stengiamės mūsų vaikams mokinti savo kalbą, kultūrą, norim, kad jie nepamirštų, kad mūsų protėviai armėnai yra ir stengiamės ir mūsų šitą visą kultūrą perduoti lietuviams, pasakyti, kad mes irgi turim savo vertybės ir stengiamės savo kultūrą ir savo, kaip pasakyti, gyvenimo būdą pritaikydami Lietuvoje, nepamiršt, kad mūsų protėviai armėnai. Ir kaip pavyksta ta meilė dviem šalims sutalpinti vienoje širdyje? Žinokit, mūsų širdis iš tikrųjų labai didelė. Ir mes tikrai sutalpinam ir va, mūsų vaikai dabar bus pasirodymas. Mano abudu vaikučiai čia ir šoka ir dainuoja. Ir mes ir tą meilę perduodam per savo šokius, per savo dainas ir per savo širdį. O jūsų vaikai ar dažnai apsilanko jų tėvų gimtojoje šalyje? Taip, mes stengiamės, jeigu jau ne kas met, bet kad nors kas antri, treti metai, kad važiuotume, mes organizuojam savo armėnų bendrijo irgi ekskursijas, vežam vaikus, rodom tėvinę, koks grožis ten yra ir kad vaikai nepamirštų savo šalies. Ta kart iš visų šalies kampelių susirinkusieji į Alytaus miesto teatrą išvydo ne tik dalelę armėnų tautos kultūros, bet ir išklausė pranešimą apie sudėtingą armėnų tautos istoriją. Šiandien Lietuvoje gyvena per 1500 armėnų tautybės žmonių. Visoje šalyje, taip pat ir Dzūkijos krašte, gyvena ir daug kitų tautinių mažumų, puoselėjančių savo kultūrinį identitetą.
Nadeždos Krakovskojos iniciatyva kitąmet ketinama iš arčiau supažindinti su dar viena itin gilias Dzūkijos žemėje šaknis turinčia totorių tauta. Šiais metais mes rodom apie armėnus gyvenančius Lietuvai, jų įnašą į kultūrinį Lietuvos gyvenimą, ką mes galim iš jų paimti, gal tiesiog ir jiem tiesiog padavanoti kaip Lietuva, nes vieni čia jau gimė armėnai, kiti užaugo. Bet kadangi minėjau pradžioje mūsų pokalbio, kad renginys, projektas yra tiestinis, kitais metais mes norim parodyti apie totorius Lietuvoje, kurie jau apie 600 metų tiesiog gyvena, dirba ir praturtina mūsų Lietuvą. Be Nadeždos Krakovskojos Alytus tikriausiai būtų nuobodesnis. Visada mokanti atrodyti įspūdingai, renginio kaltininkė nenuvylė ir šį kartą. Išdalijusi šypsenas ir padėko žodžius, ponia Nadežda šventinės popietės svečiams pasiūlė ypatingą dovaną. Keletą lyrinių dainų, kurios renginio atmosferai suteikė dar daugiau nuoširdumo. Зачарованно читали мы красивый незаконченный роман про любовь без мира, но все когда-нибудь кончается. Pats metas informacijai apie būsimus kultūrinius renginius Alytuje. Nuo šiandien galerijoje Skrydis atidaryta edukacinė paroda Mūsų protėvių dvasia. Rugsėjo 25 dieną 18 valandą aparte teatro mokyklos spektaklis Aštuonios mylinčios moterys. Režisierė Dalia Kimantaitė. Rugsėjo 26 dieną 12 valandą Lėlių teatras Aitvaras kviečia į Lėlių kambarį. Bus rodomas spektaklis Raudonkepuraitė ir Vilkas. Režisierė Loreta Skruibienė. Rugsėjo 27 dieną 18 valandą Alytaus miesto teatro mažojoje salėje vyks Dariaus Milerio Nojaus ir Andriaus Kaniavos akustinis koncertas. Norėčiau visus miestelienus, visus prijaučiančius Alytaus Afganistano karo veteranų klubui pakviesti į filmą pristatymą, tai būtų Alytaus Afganistano karo veteranų veikla 2005-2009 metai, kur bus pristatinėjimas spalio 3 dieną Dainavos kino teatre 11 valandą. Visus maloniai kviečiam įėjimas, nemokamas, bus dalėjami su autorius parašais filmai. O to vėl bus prizų, kuriuos įsteigė PZU Lietuvos draudimo agentūra. Ir bus vaišės, taip pat surinktos nemokamos, kur galima bus ar prie arbatos ten pabendrauti, padiskutuoti apie tą filmą, kaip ten kas sakyta. Maloniai kviečiame visus apsilankyti. Tiek informacijos apie būsimus kultūrinius renginius. Dėkui, kad šį pusvalandį buvote drauge su mumis. Malonaus savaitgalio. Sudie.